Socialdemokratai gavo eilinę pliauską šlapių skudurų nuo konservų per veidą. Iš tikrųjų matosi, kad daužo jos kaip, atsiprašau, kaip visiškus vargšelius. Sabatauskas grūdosi į Konstitucinį teismą ir gavo per ausį. Konstitucinis teismas pripažino, kad Sabatauskas neturi jokios kompetencijos būti Konstituciniam teisme. Ir dar vienas, jie galvojo, balsavo už tą Šedbarą, balsavo už Šedbarą ir galvojo, nu čia bus mainai, susitarė su Šedbaru, aš balsuoju už tave, tu eini į Konstitucinį teismą. Šedbaras iš Seimo tiesiai nuėjo į Konstitucinį teismą, trina rankutėmis, ten kaifuoja ir tada sako, nu tai dabar jau tu už mane balsuok, kad jie sako, va, atsiprašau už negražų gestą, bet gavo tokią su nešvariu skuduru tokią pliauską, kad dabar tik tai reikia tiesiog žiūrėti jos į apgailėtiną. Kas liko iš galingos kažkada socialdemokratų partijos, tai per paskutinius 15 metų tiesiog paliko iš jų šlapę vietą. Butkevičius Algirdas, būdamas partijos pirmininku, pradėjo trypti tą partiją. Ten buvo jo metu prigrūsta į tą partiją visokių konservinių apsimetėlių socdemais ir jie padarė tokį juodą darbą per 15 metų, kad dabar tiesiog partija apgailėtina, absoliučiai apgailėtina ir atrodo taip. Nu, bet aš dabar sakyčiau taip, reikia žmonių bangos, kad tas abi partijas, tiksliau tą dvigalvį slibiną vienos partijos, nes čia konkrečiai Landsberginas su dviem galvom. Vieni apsimeta konservatoriais, kiti socdemais, tai jos reikėtų nušluoti apskritai. Su visa ta šaikutė tų žurnalistų, nušluoti į šiukšlinuką, iš kurio negrįžtama, ir pabaigti vieną kartą naikinti valstybę. Tiesiog, va toks sprendimas būtų geras čia rinkimuose.